Geriausias būdas nuspėti ateitį – patiems ją kurti. Drąsiai teigia motyvacinio jaunimo forumo Tavo ateities vizija organizatorė Socialinių mokslų kolegija. Gegužės 12-ąją pakvietusi Lietuvos moksleivius ir studentus atsakingai planuoti savo gyvenimą. Visą dieną įkvepiančius pranešimus jaunimui skaitė ir savo sėkmės istorijomis dalyjosi Lietuvą garsinantys žmonės. Operos solistas Merūnas Tulskis, treneris Ignas Bakėjus, verslininkas Ilja Laursas, dainininkė Simona Nainė, lenktynininkas Benediktas Vanagas, žurnalistas Andrius Tapinas, aktorė Eglė Jackaitė, kunigas Algirdas Toliatas bei kiti lyderiai, kurie patarė, kaip atrasti savo pašaukimą, siekti svajonių, realizuoti save, įveikti sunkumus, programuoti savo ateitį, sutarti su savimi ir kitais. Renginio kulminacija – kūrėjų kartos apdovanojimų ceremonija, kurios metu pagerbti nominacijų jaunasis rašytojas, jaunasis išradėjas, jaunasis IT kūrėjas, jaunasis vizualinio meno kūrėjas, jaunasis mados kūrėjas bei kitų laureatai. Na, kad nurungiau konkurentus, tai tikrai džiaugiuosi. Gerai, faina, kad teigia kažkokius paskatinimus, nes kūrėjui aplamai yra paskatinimai svarbu, ypač sferoje šitoje, kurioje aš dabar verčiuosi, tai yra kino režisūra. Ir be paskatinimų tu negalėtum judėti toliau, to vis tiek reikia šitas reakcijos kaip kūrėjui ir kūrėjui tai yra svarbu. Nebūtinai aplodismentai gal kokia žmogus ašara ar emocija irgi tai yra svarbu. Bet ir piniginiai paskatinimai yra šaunus dalykas, nes kinas neatsiranda iš niekur, kinas kainuoja pinigus ir šaunu. Tikrai džiugiuosi. Telšiškis Robertas Veikša, studijuojantis Dailės akademijoje, apdovanojama pelnė už Damasko plieno žiedus. Nepaprastai džiaugiuosi. Tikrai nesitikėjau, nes nesu iš tų žmonių, kurie labai pasitiki savo jėgom, tai mane labai nustebino ir aišku, labai esu dėkingas už šį prizą ir šis prizas mane tikrai motyvuos judėti pirmyn. Viena iš vardinių stipendijų steigėjų 5 kontinentų įmonių grupė įsteigusi Skynet stipendiją. 5 kontinentų grupė džiaugiasi galėdama prisidėti prie šio projekto įgyvendinimo ir skirti stipendiją jaunajam talentui, kuris būtent laimėjo mūsų remiamo kategorijoje. Mes manome, kad tai yra siektinas pavyzdys ir skatiname ir puoselėme jaunų žmonių vizijų gyvendinimą, nes jauni žmonės yra talentingi, jie svajoja ir mes norim paskatinti tos žmonės, nebijoti svajoti, įgyvendinti savo kūrybinės idėjas ir toliau būti aktyviems, kūrybingiems ir puoselėti savo vizijas. Manome, kad tai yra tikslinga ne tik tai mums, bet ir visai Lietuvai, ypatingai dabartiniam šiuolaikinėm technologijom amžiuje. Skynet stipendija atiteko Girmintui Grašiui iš Ukmergės, kuriančiam meditacijai ir relaksacijai skirtus grafikos darbus. Laimėjimas kukliam vaikinui toks netikėtas, kad jis dar nesugalvojo, kam panaudos laimėtus pinigus, tačiau patikino, kad tai bus prasminga investicija į ateitį. Tikrai labai daug man reiškia jis, nes paišau nuo mažų dienų ir tokie geri apdovanojimai tikrai mane labiau motyvuoja. Girminto mokytoja Daiva Stankevičienė nejuokauja, sakydama, kad jos talentingasis moksleivis piešia 20 valandų per parą. Nors ir sunku tuo patikėti, tačiau vaikinas niekada nesiskiria su pieštuku. Tas vaikas pastoviai piešia, kaip jis sakė, 20 valandų taip, iš tikrųjų jis pastoviai piešia ir jis mokosi pas mus baldžių specialybės, bet aš matau, kad tas vaikas daugiau nori piešti, negu mokytis tos specialybės. Ir iš tikrųjų mano indėlis, tai čia yra niekinis visiškai, aš jau, nu, ką gali išmokyti žmogų, kuris yra jau susiformavęs. Mano indėlis tik tai tas, kad aš jį pastebėjau, o daugiau nieko visiškai žinokit, nes tai yra labai gabus žmogus, kuris žino, ką daro, kuris daro taip, kaip jam reikia, kurio nereikia mokyti. Iš tikrųjų, jo nereikia mokyti, jis tik turi eiti toliau. Publika šildė Lietuvos scenos žvaigždės, kurios atliko Socialinių mokslų kolegijos direktorės Gabijos Kučaitės sukurtas dainas. Pasibaigus visą dieną trukusiam renginiui, ponia Gabija jau buvo beveik be balso, tačiau gera nuotaika ir plati šypsena nuo lūpų nedingo. Tikrai manau, kad mes padarėme labai daug. Surinkome pilną areną žmonių, kurie įkvėpė jaunuosius lyderius, jaunąją kartą ir ateitis, o mes iš tikrųjų turime labai daug ambicijų, daug tikslų, daug norų. Toliau šviesti kūrybos šviesulių, didžiulę žvaigdę, tapti tokių kūrybos švyturių ir žiburių visiems Lietuvos jauniems žmonėms. Ir daryti viską, kas jiems padėtų tapti kūrėjais. Jeigu padarėm šį, padarėsim ir kitus. Ir dar didesnius svarbiausia. Ir Lietuva turi parodyti pasaulyje.
kiek čia daug kūrybiško, ne tik jaunimo, bet ir apskritai žmonių. Motivacinį forumą, tavo ateities vizija bei jaunimo apdovanojimus, kurį jų kartą socialinių mokslų kolegija ketina rengti kasmet ir taip skatinti šalies jaunimą atrasti savo pašaukimą, supažindinti su naujomis idėjomis, atsiverti pozityviems pokyčiams, įkvėpti save mėgstamai veiklai bei pasirengti naujam startui.